Į projektą 2 minutės šlovės Gintarė atėjo parodyti, ko ji išmoko per 8 metus. Mergino šokis ant ledo nesužavėjo 9 žiūrovų. Komisija ilgai svarstė, kaip vertinti Gintarės talentą. Galima grožėtis, bet aš pasakysiu nuo širdžiai. Manęs tai nenustebino. Man buvo gražu, bet tiesiog nuo širdžiai tau ačiū. Komisija skyrė 2 taip ir 2 ne, tad lygiąsias teko spręsti portalo Delfi lankytojams. Ir jie balsavo, kad Gintarė verta savo jėgas išbandyti pusfinalyje. You believe you.